Pušelės, dzūkų sopulėliai surokuotos. Dieve padėk, kožnam vis linki. Kaselės liepų, bitukių nubucuotos, medum patrins, suminkščis širdį. Ką buvom mažukai, vežuodavom kaimą, pas dėdulius. Ne visada norėjom. O kūtį daryt, o markatna, o anksti reikia įsmiegoti, o draugaitių nėr. O dar ties, o dar norėtai žmogau, bet kad nėr kur. Mes turim jūs dėdulių trovų. Ana, matai, žiūrėk, močiutės ratelis, kur dūsgė vakarai, sova cava dėdulio darytas kuparis, spinta. Ca jūs pabūsit savo vaikystė. Viskų pamatysit, pačiūpausit, širdzimi pajusit. Spakaina, cyku, o jau gražu. O kap grybai prasidės augti, tai parodysim savo tropelas, mesgi neskūpus. Pas mus ca kap muziejun, cik viskų možna jodyt, rušyt, ir vietos, kur lašinį paskept, ir sulos atsigerti. Ir pasmaudyt sveikan vandeningą laisit, kadaise iš ca juodų žemį druskininkos navežė, dar tik kurortas. Nu, jei turit namie šunukų, katukų ar oškutį, nepalikit. Nemožna gyvuluko kankyts. Pasimkit su savim. Jam ca patiks. Nu, kad miegas būt saldus, tai materacus iš šviežio šieno padarė. Nu, va, kad tik triukšmo to pas mus daug. Ryti paukštukai visokiausiais balsais ulbuoja, o vakari varlais orų pranašauna. Ir dzūkijų savo mylimų parodysim. Kaimus senus, žmonės širdingus, iškevos bažnyčių, kur kadaise vienoliai sodus ir prūdus turėjo, švendubrį, kur velnės akmenį nešė ir paterioj, Raigardo slėnį, Timikalojus Konstantinas Čiurlionis vaikščioj. O pas mūsų kaimynų Antanų Česnulį, tai tokių grožybių ant kiemo padaryta, kad net širdis zaugės. Nu, alekūca daug šnekėts, geriau rozų pamatyt, negu 10 išgirst. Atvažuokit, nepasgailėsit. Sutiksim kap svecį, išlydėsim kap giminį. Nu tai netrukdysiu, eikit, krauki daiktus, o man reikia į cvištukės pašerts, kap atvažuosit bus šviežių kiaušinį. Pautienės išsikepsim. Oi, ledvą nepamiršau, ca aš su savo žmogum.